Oi, te čigonai. Tave iš šito kambario. Kas labiausiai nustebino? Tai plastikinės kėdės. Skemina, kaip turi būti, karočią. Dabar galima nueit pažiūrėti į Michelangelo lavoną. Mergina užsidink papas iškirtas. Gerai, maunam į Florence. Čia viską jau mes apėję, pamatėm. Pasigūglinau, žiūriu, kad Florence tik už valandos. Tai galvojam, šokam į traukinį, varom į Florence. Visa diena truks 12 valandų, nes dabar 8 išvažiuojam ir planuojam 8 grįžti. Tai pažiūrėsim, kiek mes galim nuveikti per 12 valandų Florence. Traukinių stoti kaip jau ir priėjom. Fainai, kad Piza tokia maža. Skaityk, beveik per visą miestą praėjom, pro centrinę dalį. Su platforma, Firenze. Tai 8 platforma. O tai gal galime į tą lipti? Eina pasiklausim. Gali, jūs taip turit bilietą. No. Po kol važiuojam, dabar reikia greit sužiūrėti, ką pamatyti, kur nueiti, kur pavalgyti, kokį muziejų nueiti. Varysim aplankyti Medici namus, Medici rūmus. Jie praktiškai valdė Florenciją ir finansavo Renesansą. Bus įdomu pažiūrėti, kaip jie ten jų rūmus visokiausius. Šustrai. Va, kaip ir viską susidėjau. Takšt. Galėjom bilietų nepirkti. Varyt zuikį reikėjo. Sakai, ribos yra, su zuikiu nevažinėsim? Vaiką gali bet kokį, bet su zuikiu negali. Nespėjau kameros jungti, jau Kamilė suvalgė. Aš nespėjau atsifero čia gurkšnį kavos, jau nebeliko bandelės. Ciao ragazzi, mes jau Florencijoj dar kartelį, jau ar kavos atsigėrė. Jisai žinokit, praktikavosi 3 kartus pasakyti, nes ir merci beaucoup, ir gracias. Melas, Kamilė, meluoji. Šis miestas prilygdavo kaip šiuolaikiniam Londonui arba New Yorkui. Fantastika. O žiūrėk, kad mėsą. Ai, mėsytė gerai. Jau užtaikėm į miesto šventę. Lemba, biški, jaučiu reikės grįžti čia, kad normaliai apeit. Arba žiūrėk, jie eis pro šoną čia, Kamilė, galim pažiūrėti. Galim palauk pažiūrėti, kas čia bus. Labai įspūdingai. Dalia, kaip iš tikrųjų? Blemba, per daug ten žmonių, atsibodo laukt. Tai vis tiek einam, apeisim kitus dalykus ir vis tiek grįšim ten paskui. Net šitą tikėlę. Gatvelės tai tikrai superinės. Jaučiasi, kad vaikštai po senovinį New Yorką. Na, kažkaip primeta gotišką kvartalą Barceloną. Va, čia Medici rezidenciniai namai. Čia mūsų pirma stotelė. Va, čia jo koridorius. Koridorius. Tai jeigu taip atrodo koridorius, tai kaip atrodys salonas? Čia laužia. Šitą tai padarys namie. Užlaušiu koją. Gerai. Tai kaip galvoju, Kamilė, čia jo koridorius dar vis? Nežinau, bet galiu pasakyti, kas mane labai nustebino. Tas plastikinės kėdės gal bus labai šalta, padėti užpakalį, bet buvo labai šalta. Tave iš šito kambario, kas labiausiai nustebino, tai plastikinės kėdės? Aš galvoju, bus šaltas, o jos buvo šiltas. Aš tik norėčiau dar kur parodyti. Kamilė nustebino plastikinės kėdės. Super. Pakalbiškiau. Kas mėgamieji, žaidimo kambariai. Kamilė, kas šitam kambarį nustebino
auksiniai stulpeliai? Ar šios žalios virvutės? Dar nieks, kai pasakysiu kažką naujo, kas nustebins. Gerai. Beje, bilietai kainavo po 18 eurų. O, čia balkonas. Nu, nieko savo balkonas. Kaip pakvipo mėsytė. Valgyt nori. Bet mums ne mėsos reikia. Kamilė valgyt nori. Nu, baig. Valgyt nori. Baigi. Žinai kas ten? Mes ten irgi eisim. Nu. Matai ten tą bažnytėlį? Ten yra palaidotas Michelangelo. Tokie šustričiai medyčiai ir kur pasibaigė pinigai šitam kambarį. Ar tipo pigiau iki pusės daryt ir tada čia, žinai, tipo pataupi pinigus. Kiekvienas kambarys padarytas. Nu kaip ne, jeigu tu esi galingiausia, įtakingiausia šeima visoje Europoje. Bet jie irgi turi gyvenimą. Kas čia per pusę darbo darymas? Tipo daryti ir nedada daryti. Gal toks stilius nepagalvoji? Stilius. Kai tie senesni Kad tualetai. mes kilimo nesusidėję vis dar namie. Čia kai, žinai, tualetuose iki pusės plytelės tik iškliuoja, daugiau nekliuoja. Tai čia va tas pats stilius. Bet čia tik nuo lubos. Čia taip pasakai, lubas padarom, toliau nereikia. Tas pats per tą patį, čia gerai, einam čia. Bet labiau tokį perfect papą padarė. Mergina užsidenk, papas iškritęs. Jokios aromatos šitoj šaly. Jokios. Nu tikrai gražiai čia. Darome mes tokias lubas. Kiek įdomu kainuotų šiais laikais tokias lubas pasidaryti? Nu, priklauso tikro aukso ar plastelino. Štuką eurų. Eik, štuką eurų. Varom toliau. Nu dabar mes pakeliui į pilį. Tai parašo pati didžiausia prabanga Florencijos. Yra jų pilis. Va, prabangieji rūmai, į kuriuos turbūt bilieto nenusipirksim, nes išpirkta viskas, gali būti. Eina bent, matai? Na, einam, pažiūrėsim. Einam. Biški pakeisim planą. Ką jūs pilių nesat matę? Atvažiuosit ir pasižiūrėsit. Nes mes su Kamilė nusprendėm, einam geriau mes prasieisim pro miestą, pro gatveles, atsisėsim kokią kelias kavinukės. Tik čia eilėj stovėt, pažiūrėkit, eilė valandą laiko einu vien. Švaisyti laiko pavėsti. Nueisim po drinkelį vieną, po drinkelį antrą, pasidžiaugsim saulę. Pavalgysim spagetį. Pavalgysim ragų su šerniena. Tai va. Kaip manai, kiek šansų, kad mumis įleis į tą restoraną, Kamilė? Strong 70. Aš duodu 0. Va, čia mum. Bet blemba, kur tik pasuki. Nerealiai atrodo kiekvieną gatvelę. Jo, laukia, jeigu leis. Yes, it's quite. You can sit, but you walk in 15 minutes. Oh, yeah, perfect. Hei, gerai, kur varom? Čia, ne? Kur saulė? O, čia gerai. Eik. Paskui perdegs tau makufelis. Tai dabar kaip tik man makufelis degs. Ne, tau šis dabar nieks nedega. Labai džiaugiuosi, kad man nieks nedega. Aš tai labai džiaugiuosi, nes mes gavom Gerai, aš vietas. Kamilė, Aš esu dabar vyno gerikas. Thank you. tave prigavau, čia kur paėmė brangiausią vyną, kokią galima. Nebejokink. Kad jisai toks, jis nėra sausas. Labai gerai. O mano makaroniukai su šerniena. Ačiū toks, yra background nuotrauka. Karočią reikia paragauti. Kam tu taip darai? Taigi nuotraukas, taigi nori, kad tu darai. Taigi gerai padarysim. Labai gerai. Kiek duodė, Kamilė? Kaip keista, kur šiaip nemėgstama, kaip mėgstama makaronus, bet nebūnu nuo jų niekada pasisotinus. Tai tokį stiprų 9 tada, labai patiko. Aš duosiu 7,5. Labai patiko. Aš čia taip nesimėtau balais kaip Kamilė. Pirkšt. Nu, pavalgėm, ne? Atsigert vinelio atsigėrim. Dabar galima nueit pažiūrėti į Michelangelo lavoną. Kur jisai yra palaidotas šitoj bažnyčioj. Einam, patikrinsim jo kapą.
Šiaip tai šis gali būti, kad mūsų neįleis, nes aš su šortais. Tai aš neseniausiu ką šalko. Kas aš tau? Palauk, tai pasakė, neaišku, kaip viskas. Išorės pažiūrėsim. Nu, ką jūs nematė lavono? Nematėt kapo? Žinai, ką aš pasakysiu? Aš jums nespoilinsiu nieko, patys atvažiuosit, galėsit pažiūrėti. Šiandien irgi, matai, nemokamai. Nu, gerai, nesvarbu. Iris buvo iris. Aš jums žiūrėkit, va, priseksiu nuotrauką kažkur tai, kaip atrodo kapas. Dėl to taip ir atrodo. Dėl to, kad šiandien didelis eilės yra, nes nemokamai daug. Pam. Čia, žinok, nedaug kamelė bus palipti. Ten. Skemina, kaip turi būti, karočią. Kodėl žaidėjas sako, nefilmuok šitą Nu, žaidimą? skemeriai. Baisiausia ta, kad, karočią, pasimaunam tokių bairių, karočią. Mačiau keletą žmonių. Oi, tie čigonai. Visi turėtų žmonės surasti, kad aplamai greitai vadovė pinigai, tai greit neusidirbsi 100 eurų. Vadovė padeda apie 100 per sekundę. Tai ką, sekantis stotelė į tą katedrą. Vegetariškas kameliukas. Visai tau. Susisuko smegeninė. Baigs. Geras, nesumušinis. Nu, blemba, tikrai geras sumuštinukas, užskaitau. Labai. Visai. Wow. Būtumėm tikrai daug ką praradę, nepavalgėjų. Futboliukas sau žaidžia. Mes jau beveik atėjom tą gražią katedrą.